Na kągi, labas vakaras visiems ir toli, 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 toli matom šviesuliukus, ar ne? Einame į kairę, matome dar mažytį šviesuliuką. Ir dar kairiau, dar vat, pritrauksiu mažesnį šviesuliuką. Tai, kodėlgi mes matom tuos šviesuliukus? O todėlgi, kad dabar yra naktis ir mes atvažiavome žvejoti karšių naktį. Bet beveik nepilna. Nu, vienu žodžiu, pradžia nebloga. Jau kad mėnulį gerą turim, tai faktas, o kaip seksi žvejybo, bus matyti rytoj ryte. Naktis. Pradedam žiklę, matysim. Tokį buką tik. Gerai. Pirmas kėpimukas, bet matom, smagus. Neblogai gra. Neblogai. Nu ką. Aš žodžiu, duodam dariukui nusifilmuoti. Ir, nu, pirma žuvis tikriausiai smagu būtų. Var kaiminėlis atbėgo, silempūnė pašvies. Jeigu ne kaiminės, tai būtum jau nepakirti. Na ką, fainiai. Aha. Na kągi, labas vakaras. Kodėl... Gerą vakarą, gerą vakarą. Gerą vakarą ir malonų vakarą. Kodėlgi mes taip sakom labą vakarą? Negalvokit, kad mes negrįžom namo. Tiesiog mes atvažiavom ką tik žvejoti. Dabar yra apie 9 vakaro. Einame į naktį ir mes šiandieną sugalvojame. Kadangi šalia dariukas, tai ką mes galim daugiau sugalvoti, tik tai baltą žuvį gaudyti ir mūsų. Nu, tu irgi aš ir kitas žuvį. Nu, kokias. Bet šiandien baltą. Baltą. Nu, geriau tai būtų ruda. Tai mes gaudysim karšį. Gaudysim karšį ir atvykome į naktinę karšių žvejybą. Štai mums seksis, pamatysite. O dabar sugrįžim skiles. Bandysim susirišti sistemas. Realiai, manau, eksperimentuosim, nes aš naktinės žvejybos patirties tokios kaip ir neturiu. Kaip tu, Mariu, manau, irgi. Aš tai turiu labai didelę patirtį naktinės žvejybos, labai, labai didelę patirtį, bet iš šono stebėjimai. Ne, aš vasarą turiu, bet... Ir aš vasarą turiu. Žieminės tokios nebandės, o bandės. Žiema, jeigu taip atvirai, žiema ir aš esu pirmą kartą, kas liečia karšį. Nesu nei kartą žvejojęs. Vat kiek girdėsiu iš draugų, kad smagu, kad faina, kad pagauna, kad tikrai tik naktį tuos didžiuosius karšius galima pagauti ir, nu, jeigu ir vasarą taip mes darom, rudenį taip darom, tai verta tikėti iš draugais turbūt, ar ne, kad? Nu, turbūt, tik dabar galvoju, kokį palapinėlį dėti, 0,9 ar 0,11. Nu, vat buvau sekančioj palapiniai pas mūsų draugą, kuris kartu, tai jisai 0,13, 0,15, o pagrindinis pas jį apskritai 0,16. Mes pabandysim truputį mažesnių valikų gaudyti ir žiūrėsim. Va, šiandien, kadangi sakiau, žvejosim 3, tai paprašysim, gal dar kol kas netrukdysim, bet paprašysim prisistatyti. Piotras. O, malonu. Sveiki. Tai dabar ką, kaip sakoma, susirišom, pusišert, pusišėrim. Jo, jau mes tą visą nufilmavom, dar jūs net nematė, kaip mes jam tarp kojų su kamerą čia palakstėm, pafilmavom. Dabar. Esmė dabar susirišti tokia. Kažko pabandyt. Nežinau, oi. Ar čia ant fiderinės sistemos, ar ant avižų, ar dar kažkokį išgalvosim. Nežinau, visi kiek čia patarė, tai atsieit yra švinelis. Švinelis, porą pavadėlių, bet mes gal pabandysim visai, ne? Taip, taip. Pabandysim ir ant avižos, pasidarėm 4 sekėtės palapiniai, tai
pamiksuosim kažką. Storesniais valais, ilgesniais pavadėliais, mažesniais, kažkur ant avižos įleisim. Ir kas suveiks, tada, kaip sakoma, netinginiai esam, surišim visur tą, ką reikia ir nuo to ir startuosim. Tai dar kartą, su jumis žuklės kanalas FVS, tai yra Fishing with Style, Darius, jau kaip sakoma, Marius, pasidarė jau visi žino. Šios laidos, kaip sakoma, labai dažnas svečias ir į klubą aš jo neįkalbinai stot, nu, kam jam tam klube būti iš tikrųjų, mokėk pinigus, dar kažką, jis ir taip čia nais sėdi ir filmuojasi ir labai gerai gaunasi. Ne, kai visą laiką atvažiavom gero laiko. Aišku. Ir jį gausim, bet kokiu atveju. Na, haliavo visi lai geriausias laikas. Juokauju, aš juokauju, tam prasme, viskas čia gerai. Su Dariuku esam tikrai geri draugai ir žmogus norės. Ne pirma ir ne paskutinė mūsų čia žvejyba. Aš dar vis tiek įkalbinsiu ant ešerio arba ant lydekos. Važiuosiu vasarą. Aš jį vis tiek įkalbinsiu. Jisai mane trečią kartą įkalbina, aš jo niekaip neįkalbinu. Bet vasarą aš jį nuvešiu arba rudenį. Tikrai nuvažiuosim ir lydekos, ir nuvažiuosim ir kaip sakoma, ešerio pagaudyt, kas man neblogai sekasi. Ir... O kodėlgi ne? Jisai mokina mane baltą žuvį gaudyt, aš jį pamokinsiu plėšę žuvį gaudyt. Na ką, va, iš vienos palapinės į kitą ir pamažu, kad jau būsim prisišėrę, patrukotė. Va. Ir su šeriklėlė. Oi, graži žuvytė. Nu, ranką paim gražų. Avižą. Fona. Avižytė ir matilis. Miksas, vienas žodis, buterbradas, kaip sakai. Šiaip, pasaka. Va. Gražiai dar parodė, hebrai, tu pakel gal jį kažkaip, kad... Ne šeris. Ne tam esmė, nu pirmo žuvys, bet graži žuvys. Pakelk peleką kaip ešerį. Nu, sakaugi, ne ešerys. Va, liuks, labai fainas. O, va, žiūrėk, penki. Pozuoja. Žiūrėk ir pozuoja, penki, va, liuks. Davai toliau bandom. O dabar ką? Vienas žodžiu, kamerą sukam į Darių ir jisai dabar papasakos, kaip susirišti karšinę sistemėlę su švineliu. Na ką, nu, nieko nelaukia ir pasiūrėjom. Pasiūrėjom selevinės meškerės, kurios turėtų taip pačiai veikti, kaip ir karšiniai turėtų neką prašyti. Selevinė meškerė, viską matėt. Esmė darau paprastą fiderinę sistemą, tai yra slankintis švinelis. Švinelį nedidelį dedu, gylis čia apie 10 metrų, leisim iš pokėties, supinu lengvą kasą. Tai dabar gaunasi taip švinelis, jo, švinelis, slankioje, kad, nu, karšys nejautų pasipriešinimą. Ir dabar kasytė, tai yra, supinta, susakys su piršteliu, ir užma du mazgai ir klipsas. Nu, ta prasme, dvigubas mazgas ir klipsas. Toliau mes imam pavadėlį, šį kartą imam 0,11 valą, dedam 14 kabliuką. Mm. Nu, pasižiūrėsim pradžiai ir versim per kasą, kas tai būtų. Ir dabar reiškia, ant pavadėlio galo tu pasidarai kilputę. Jo, ant tos kasos vadinamos. Mhm. Čia grinai vasarinė sistema. Už kokybę, hebra, pykit, nepykit, bet žinokit palapinė, kad ir kiek prisistatys iš šviesų naktis, čia mes turim ir erdvės nedaug. Kablys čia gaunasi, švinas nemaišo. Supratau. Kibimas yra. Mes iškart matom. Galbūt net pavadėlį dar patrumpinsiu. Gal ir ne. O gal ir ne, gal supranti, mes, kaip sakoma, eigoje. Jo. Pasižiūrėsim. Ir tiesiog nuleidi ir žiūri į viršūnę, kaip kas vyksta. Ir viskas. O principas bus, įtemsim ir paliksim. Taip, jeigu kimba jinai arba sukelsia. Arba trauk žemyn. Arba trauk žemyn, iš dviejų vienas viskas. Dabar šalimais matot, va, kažkas raudonuoja šalia Dariaus, tai yra, kas tokia čia pas mūsų? Šildytuvas dujinis. Tiesiog pasibandyt. Nu, šiandien naktį vis tiek minusą praneša. Jau, ten kelia. Sušalt nenorim. Ką dėsim šį kur zipus, pintus reiks atsinešti iš kitos palapinės, man atrodo. Atnešim, jo, jis tai. Jo, Mūsų draugas užsidėjo irgi ten ant vienos, užsidėjo Matilijo, ant kitos dziką, tai dabar esam trys, žiūrėsim, kaip mums seksis, o dabar atleidžiam pirmą meškerę.
Vaizdai matot gražus. Kai lempa šviečia, nieko nesmata, čia tampus pagaudysim. Bet Hebra, dėl jūsų pabandysim parodyti. Esmė pasakysiu kokią. Pradžia mūsų dabar filmavimo ir kaip sakoma, ir visa naktinė bus filmavimas, visas naktinis filmavimas. Tikrai nebus estetiškas, nebus čia grožio kažkas. Nu, ponas Mariau, ką turit? Žinot, širiokas. Tai gražus. Naują sistemą tik surišau. Ir iškart. Tiek trauktum. Bet... Mariukas. Dariukas iš mano sistemos labai juokėsi. Bet gal ir nebloga ta sistema. Nu, nėra. Nėra tas, ko mes tikimės. Viskas gerai. Bet normaliai, nu, ta prasme, atvažiavom šito žuvės. Reiškia, šitą kimba, kai fain. Va, žiūrėkit, su muštiniu. Nu, kaip gerai. Pabiškai įsivažiuoju, viskas šauniai. Opa. Pašaro. Svarbiausia, nepamiršt pašaro. Duot pašaro reikia. Negailėt. Davai, iki kitų kibimų. Na, va, sekantį bus meškerė. Tiesiog. Balalaika, avižėlė tada. Uždėkime va čia. Labai gerai matysis. Dėkant laukas. Va. Va, toks principas. Bandysim pažaisti. Vykelis ir pabandysim. O jau žuvį piešėm. Pažiūrėt va čia pas. Kas man rausis. Valas. 0.11. Nu, čia bus įdomu, jeigu mano laikos palapinį įkalsim, tai čia bus reikalų. Aš bėgsiu su valu iki kitos palapinės ir trauksiu. Ta prasme, realiai mes bandom visokius variantus. Žuvies užėjo, ne? Nu, diperiukas piešia žuvį. Netgi galim parodyti, kaip sakoma, šiek tiek. Va. Nu, visokios ir didesnės, ir mažesnės matom. Ir... Va. Randu. Jeigu selėmas gaudytumėm, sakytumėm, geras būrys. Ne, tai čia dar pašaro likučių, žinok, sėda, tai užtai. Tai faktas, kad pašaro likučių. Tai va. Tai dar jis nuleis šitą ir tada ryšim dar vieną sistemą. Dar kitokią sistemą, su dviem pavadėliais ryšim. O kaip mato dabar avižą. Tada pirma įleista kabliuką su svareliu. Ir dabar kita bus dar sistema, tai bus su svareliu kabliukas. Ir aukštai dar vienas pavadėlis. Dar jis bando iš karto. Gal kibimas bus, nes žuvis yra atėjusi. Tik čpanks, 3 kilų. Aukšlė. Nu, smagu, kad žuvis kažkiek sukasi, tai jau nuteikia iš tikrųjų gerai. Panašu, kad jeigu žuvis sukasi, tai gal ratus suksis ir didelė, ir visokia. Bus smagu naktį. Kaip sakoma, naktis mums neleis liūdėti. Pabandyk, kaip sakoma, niekur mes neskubam, naktį turim visą pilną prieš akytį. Gal pakėlus iš tikrųjų pagausim kažką. Sėdėm man 10 metrų, tai gali ir starkis išeiti iš vagos, kai duos. Kai duos per karšį, tai gali būti visko. Čia aš aišku svajoju, bet svajonės kartais pildosi. Nu, bando aš visai iš paskos, ar galvai? Nu, ką, nešerys. Dedam į padėti ir ryšim dar vieną sistemą dabar. Girdit?
kokias darosi ledas, tai pokšį, išmokšį, trokšį ir visai čia kitaip. O pas mus galapiniai yra toks žaislelis. Vaizdas ne fontanui, kaip sakoma, bet... Nu, jeigu atlauks karšis kažkoks, bandysim nufilmuoti. Prieš tai Dieteris rodė tų žuvų. Taip visiškai, matai, nefokusuoja. Vis naktinis matė. Na, taip gerai. Ne, kokiais. Daunas matosi. Ne ką vadarius. Traukęs, aš esu ištraukęs. Tai lengvai, nelengvai, nu, bet pradėjom daug šerti ir puskaršiai, kaip sakoma, prasidėjo. O. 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 Na. Ai, žiūrėjau, mum jau gerai. Tai kas be ko. O kogi čia dabar nesidžiaugus. Gerai, dirbam toliau. Jungiam kamerą, dirbam toliau. Turim vėl, turim. Neįtraukti kitų. Tai va. Vieną meškirytę pasidarė su chlapuškė. Ne chlapuškė. Balalaikė. Dvi chlapuškės ir viena balalaika. Ir šiaip balalaikoje. Balalaikina šiandien. Šiaip labai gerai matosi kibimai. Va. Nėra ko čia skubėti, aišku čia. Sako, aš kai visada sakau, neskubėk, bus antras. Išsispyręs kažko. Išsispyręs, aišku. Va. Nu ką, dariukai? Pupiškį prisikvietėm. Kažkas po truputį ir... O, ačiū dėkui, nėra už ką. Stabdom kadrą, visą... Jau, reik neužmiršti. Vis pasišert. Kad būtų. Čia ne ežeras. Jo. Šiaip gyvų paduodam, tikrai negailim. Povilas Žygas mums tiekė. Povilai, ačiū. Labai ačiū. Visada šviežiai geri. Šiaip pofkio malačius iš tikrųjų paskambina, jisai atveža ir viskas čikiai no, išvakė. Tikrai, tikrai. Geras bičas ir jeigu, kaip sakoma, reikia, tai... Paliksim nuorodą po filmuku. Ne, mūsų nepaliks niekada. Beveik tu kiek išgelbės ir kainą, žiūrėk, kokia pasigera iš tikrųjų. Tai va. O gyvi visą laik duoda savo pliusą. Tai aišku. Gyvi nemirė. Gyvi nemirė. Opa. Pakirtimas. Na, va, važiuojam. Ir jau bus ten karšių milijonas. Ką tu nori, čia jis netuoli kasė tuos matilius, žinai, tai čia vietiniai, vietiniai matiliai, tai kūgice nepagausi ant šitą vietinę matiliau. Kapgice jau nepagausi. Kągi, trečia meškerytė ir dabar, nu tiesiog kabliuko rišimas, tai čia įmantrybių nėra, gal tiesiog koks dydis kabliuko ir valas pavadėlio, dariukas pasakys, žinai. Valas 012 pavadėlis, kabliukas irgi 12 numerio, bandysim surišti, sižiūrėjau. Dabar trečia meškerytė bus su dviem pavadėliais. Su dviem kabliukais. Jo, na, du pavadėliai, du kabliukai, tai manau supratot, ką aš turėjau menį. Dabar pavadėlius, kokio ilgio mes pririšim. Sutum gausis. Na, jau kai visa sistema bus. Parodysim, kokį čia mes žvėrį darom. Ir papasakosim, kokią čia ilgio tos pavadėlis. Bet čia irgi, čia gali būti jisai trumpas 5 cm, gali būti ilgesnis čia. Svarbiausia, kad jie nesipintų tarpus. Taip.
Vienas aukščiau, vienas žemiau, man šiandien irgi kolega vienas taip patarė. Man šiaip svarbiausia, man reikės va vėl šėrimą padaryti. Jo, nes buvo atėjo žuvis. Jo, jo. Ką tik užšėrim, atėjo žuvis, o kadangi yra srovė, tai čia hebra viskas atviršiai negu ežere. Čia pašaro nereikia gailėti iš tikrųjų, ir jeigu ateina žuvis, o pastovi šį vietą plaunama, plus atėjo žuvis pašaro išvalgo, tai reikia stebėti, kaip sakoma, holotelį ir gal netgi ir daug dažniau dašyrinėti. Nes žuvį reikia atėjusiai užlaikyti, kaip sakoma. Taip, kur tavo sistema dabar? Taip, dabar turim du pavadėlius. Ir ką dabar? Meškerytė, va, bus klapuškė. Seliavinė mano. Mėgstamiausia. Daro Jonas, užsivadinęs Facebook'e žuklės gidas. Jau kaip sakoma, ir negėda papasakot kažkam, nes žmogus tikrai ne vieną meškerę sutaisęs ir meškerytės labai fainai daro. Aš tai rekomenduoju ir vardarius sakė. Kokio ilgio darom tavo pirmą viršutinį pavadėlį? Tai gerai gal tokį darom. Pabandom ilgesnį, jeigu ką paskui žiūrėsim, gal pasitrumpinsim. Esmė dabar pradedam sistemą reišti nuo viršaus. Tai yra pagrindinis valas ir dar jis dabar pririša pavadėlį prie pagrindinio valo. Riša štunkį. Stebuklų jokių čia nieko mes neišradinėjom. Paprastas aštuntukas. Va. Ir užveržiam tiesiog. Ne. Tris kartus perkišom. Nu tai jau čia tų paslapčių nereikėjo. Ne, nu kaip. Šiaip kitaip darau. Užtruks. Darius jau čia savo. Jis pats iš tikrųjų vis pamiršta, ką jis daro. Čia jau jums pasakot bus sudėtinga, bet... Bet jeigu tikrai kažkam bus įdomu, kaip jis riša, mes tada šviesių paros metu galėsim parodyti su batų raišteliu, kad būtų aišku. Aš tai tiesiog ryščiau paprastą štunkę. Bet aš esu ešeristas, o ne karšininkas. Nu jau čia numėgsi mėgstinį kaip reikalas. Tiesiog mes pafilmuosim tą mazgą, kuris jau gavosi iš tikrųjų, nes ne, tai ir pats jau aš jį noriu pamatyti, nes tikrai įdomu. Kažkas buvo uždavęs klausimą, sako, kodėl tavo draugas toks rimtas. Todėl, kad jis yra rimtas ir čia jums ne juokai. Šiaip Darius žvejybo jisai visai... Taip, dabar jisai... Baisiai rimtas. Žiūrės į viršų, matai, ir jis gausis, kad jisai nesipins tau su sistema. Apatinė. Matot, kaip išeina. Visas mazgas išeina tokiu kaip lanku nuo pagrindinio mazgo. Taip, čia šaunu, čia kaip ir aišku, toliau ką mes darom. Šitą nukandam. Nereikalinga. Prisirašom kabliuką, nukandam tada mes jį. Ne, dabar išimantrą. Pavadėlį jau esam pasiruošę. Jo. Tai va, teisme matot. Vienas pavadėlis eina, tada eina kitas pavadėlis. Dabar gal ir sunku susiorientuoti, bet nieko. Vat, kai bus visa sistema, mes ją tiesiog padėsim. Gal prie palapinės skambo vat, kažkaip ir visą nufilmuosim ir jums iš karto viskas paaiškės, ką mes čia darom. Žuvų pažiūrėk, kiek ant dyperio rodo. Aš net nenoriu žiūrėti. Pažiūrėk, pažiūrėk, pažiūrėjimas didelis dabar, matai? Žiūrėkit. O čia yra gerai, palie dugna, tai gali būti panašu, kad ta žuvis, kurios mums reikia. Tu stebėk dabar meškį. Aš stebiu, aš užmetu visai. Aš vis užmetu akį, kai šį darosi. Jeigu jau neš kokią, tai iš karto griepsma. Ir trauksim. Tai va, antras pavadėlis kaip ir pririštas turbūt.
kuris pagrindinis lygis. Jis praktiškai tavo pagrindinis 0,14, ne? Jo. Tai jis biškai, man atrodo, storesnis. Šiek tiek storesnis. Šiaip realiai, jeigu aštungę surišiu, tai gali arba tą, arba tą kirt, man atrodo, nieko čia blogiau nepadarysi. Mes... Aš duok savo dabar švinelį. Ir dabar tiesiog paprasčiausiai. Švinelis, štai. Palauk, o tai, maždaug, žiūrėk. 8 gramai švinelį. Kurioje vietoje kalam apačioj. Dabar žiūrėk. Ties kabliukų, kaip manai, aš tai maniau ryšiau. Aš tai ties kabliukų, kad jisai gerai ja. Toks paliai dugną plėgastuotų. Ja. Galim, gal žinai kaip pririšti? Sektuką aš galvoju, kad galėtumėm pakeisti, jeigu ką. Ja. Daug sektuką. Tai. Paprastas sektukas. Tam, kad galėtumėm keisti žvejybos metu. Švinelio svorinis. Jeigu srovė, gal reiks didintis, o gal reiks ir pasimažinti. Šitas nelabai sektukas jūsų. Tai toks jisai, iš pigesnių, kaip sakoma. Nėra šitos suktuko jau. Jo, nėra, bet ten švinelio yra. Nu, matai, šešeristas pas mane turi būti viskas, nuimta, kuo mažiau. Kuo mažiau, kaip sakoma, kad suktųsi, kad animacija būtų, vat karšiai reikia, vat kitaip. Geriau sektukas su suktuku, ne? Tai va, Hebra, šią laidą norėjom padaryti kuo trumpesnę, bet va dabar matot sistemos ryšimas jau 8 minutės. Neįmanoma padaryti normalios laidos trumpos. Ir čia kaip jūs norite, tai pykit, nori trumpų laidų, nu, ką aš galiu pasakyti. Tada žiūrėkit kažką kito, kai žuvis traukia, nes mes norim jums perduoti informaciją. Tiesiog informacija, kad užvesti ant kelio. Štai jau lengviau užsigabinantį. Na štai vat. Dabar vat, tuoj vat visą sistemą maždaug parodysim. Tai yra svarelis. Palauk, noriu, kai dar reikia nukast. Ir tada bus oho, kiek žuvies pasižiūrėkite. Čia kosams apieši. Gerai atėjo, gerai. Va dabar žiūrėkit. Svarelis. Jo, taip, kažkaip, kaip čia parodė dabar, taip, vat labai gerai matos, va, tvarelis, va, tada ilgas vavadėlis. O paskui žiūrėsim, jeigu jie trumpinsim. Gal patrumpinsim ir keliam, ir dar vienas pavadėlis. Ir esmė yra tokia, kad viršutinis pavadėlis turi būti, jeigu kelsim apatinį pavadėlį, kad nesusiliestų vienas su kitu. Na va, čia yra mūsų trečia meškerytė. Ir ją leisime į eketėlę. Ir dabar dar vieną leisim, kokią mes meškerytę? Gal jau tokią? Ne, aš nu, pasižiūrėsim. Dar kol kas dar net ir neleisim. Žiūrėsim, kas iš tų trijų gal suveiks. Matysim, kaip čia kas. Ir aš dabar ant dviejų pavadėlių padarysiu miksą. Tai užsidėsiu ant vieno matylį, o ant kito dziką. Žiūrėsiu, kas čia gaus. Na štai. Darius ir vėl veiksme. Dar ir šiandien šiaip iš tikrųjų daug eksperimentuoja ir eksperimentai duoda savo iš tikrųjų. Keičia sistemas, perišinėja, dar kažką daro. Kas suveikia iš tikrųjų? Puskaršiai kol kas, bet yra smagu. Nu ką daryt? Šaunuolis iš tikrųjų, nes parodik, ar nežymėtas, ką žin, ar ne. Kažką gerą. Bandom iki kėtės prasileisti, žiūrėsim.
Laukiam, visi laukiam. Visi laukiam. Nu jeigu dar ir sako geras, reiškia bus neblogai. Gražas. Blizga visas ledas. Nieko. Ar nuėjo. Visą kabliuką turbūt, ne? Tai visa sistema. Nutrauk. Ai. Būna taip. Sistemos keitimai, kaip sakoma, duoda savo. Duoda pliusą, ne? Esmė, nežinau. Rišam, perišinėjom, viską darom kažkaip, bet ir... Rezultatas daug, yra svarbiausia. Daug reikia šert, daug keisti ir tada kažką išgimdo. Bet nėra vieno ir vienintelio, kaip sakoma, rasto kažkokio tais... Stebuklo. Nu, ne to stebuklo. Bangom tiesiog jinai eina. Jo, kažkaip įdomi. Reikia žaist, bet smagu. Gerai, davai. Na ką, pagaliau kažką vėlgi užkabinome. O kai traukia net ledas? Net ledas, braška. Nuo traukimo. O. Kažkas malas vėkėtėliai. Lindo galva, sako, labas rytas, vyru, sveiki. Sistema pasidėlė. Pasirodo, kad ant avižos. Atspėkit, kaip pareit namo. Du kibirus aš pereinu. Dariukas. Dariukas bėgs, tuoj. Du kibirus paėmės. Ten galima, aš tai čia perėti. Perėti gerai, mano tai rogės sveria, blėt kaip pat. Taigi paimsiu ir įtemsiu. Tai gerai, tu eik čia, mes ten. Opa. Na kągi, labas rytas, iš pradžių sakėm labas vakaras. Tai va jau atžvejojom naktelę, naktelė buvo tikrai ne iš lengvųjų ir... Keičiam pamainą, kaip matau. Jo, o matot, kiek hebrytės. Mes nueinam, visi tik ateina ir širai, kaip sakam, atžvejojom, be jokių mėgelių, be nieko. Nu ir ką, gaudosi ta žuvis, gaudosi. Gaudosi, reikia dėti pastangų, patarimas atvažiuokit anksčiau, netemstant, o geriau, kaip sutikom kolegas žvejus, kurie atvažiavė 4-5 valandą ir iš anksto pradėjo užsišerinėti. Pas jos tas kibimas greičiau į pavakarę jau ateina. 4 valandas po šerimo prasidėjo kliovai, kaip sakoma. Kaip su aplinkiniai išnekėjom, taip. Negailėkit gyvų masalų. Dzikai šį kartą gelbėjo. Jo, dzikai gelbėjo, Matilius ne. Matilius taip. Vieną kitą pagavom, bet... Trečioj eilėj stovėjo. Tai va. O visumoj, nu, pasisėdėjom, pagaudėm to žuvies, nu. Vieną žodžią... Pamatysit laidoje. Pažadą įvykdėm, laidoje pamatysit, kaip kas buvo ir... Prenumeruokit kanalą, spauskit laiką, klauskit, jeigu kažkas buvo įdomu. Ir davai, mes varam namo, nes norim miego. Čia.